Skaitmeninės koncentracijos į produktus. Mintimis ištariant skaičių eilutę 4, 7, 1, 9, 1, 8, 4, 9, 8, katė suvokė, kad jie pasieks amžiną gyvenimą, todėl katė tampa sveikesnė, jeigu tuos skaičius sudėsite į maistą, kurį jį vartoja. Galima pabandyti iššifruoti, kokių žinių šuniui, katei arba kitai gyvūnų rūšiai reikia dėl amžino gyvenimo. Tokiam bendram suvokimui sukurta skaičių seka 5, 9, 8, 6, 4, 1, 8. Mintimis pakartokite arba sudėkite skaičių seką į maistą, kurį šuo vartoja, kad pasiektų šuo amžiną gyvenimą. 8, 9, 4, 1, 8, 9, 8. Video pagal Grigorijaus Grabovos mokslo metodiką sukūrė Sigutė. Ačiū.